Laidą pristato tik prieš metus kalbėjomės su šia puikia laida. Šiemet vėl grįžom prie tradicinio festivalio formato. Kokybinė prasme, tai be jokios abejonės turbūt bus vienas iš įsimintiniausių Kauno Jazz festivalių. Labas vakaras. Smagu matyti jūs čia. Aštuonis metus laukėme progos sugrįžti. Gero vakaro. Sveiki. Likus vos kelioms dienoms iki šių metų Kaunas Jazz pradžios, trumpam sugrįšime į jubiliejinio 15-ojo festivalio įspūdingus koncertus ir jamseišinus. Prisiminsime publikos simpatijų apdovanojimas, pelniusi Nilsą Landgreną ir metų koncertą Omar Sosa Trio. Dėmesio, pats Jonas Jučas festivalio dienomis perimantis iš mero simbolinį miesto raktą, papasakos, kuo šiemet stebins ir džiugins tradicijoms ištikimas, tačiau nuolat intriguojantis festivalis Kaunas Jazz. Thank you.
2005 metai buvo iš tikrųjų prisotinti labai daug įvairios geros muzikos, ypatingai festivalyje Kaunas Jazz. Jisai buvo pats ilgiausias, jisai truko apie 13 dienų kartu su konferencija, mokslinė konferencija, kartu su įvairiais renginiais, kurie galbūt ne visai muzikiniai, tai ir fotografijos, piešinių konkursų ir panašiais dalykais. Na, buvo ir naujas projektas, lauko koncertai kiemelyje, senamiesčio kiemelyje Kaune, taip pat Kaunas Jazz ruduo jau tradicinis, na ir šiandien esame Kaunas Jazz metų koncerte. Pati pradžia buvo nelengva, festivalis gimė kartu su nepriklausoma Lietuvos valstybe ir negandos bei bėdos šios valstybės mūsų Lietuvos be abejo atsiliepė ir festivaliui. Išgyvenome ir blokadą, ir pilstėme iš talpų benziną į Žiguliukus ar į senasias Latvijas. Aišku, tai viskas jau dabar praeity, festivalis įgavęs pagreitį. Sėkmės formulė tokia, kad tikėti žiūrovų, iš tikrųjų vežti arba priimti festivalį, ieškoti Lietuvoje gerų, kokybiškų muzikinių projektų. Kol kas tai mums sekasi. Norėčiau savo pasilinkėti ir visai komandai, kad tai taip sektųsi ir ateityje. Na ir svarbiausia turbūt yra tai, kad neaptvilti mūsų žiūrovo, kuris mums yra brangiausias. Šiandien reikėtų pradėti viską iš naujo, tiksliau organizuoti naują festivalį, naują džiazo festivalį. Aš abejo, ar aš tai daryčiau. Galbūt tada festivalis keltųsi ten, kur yra publikos, jeigu publikos nebūtų. Jeigu nebūtų muzikantų, galbūt festivalis juos ugdytų. Jeigu nebūtų rėmėjų, galbūt festivalis kastų naftą į žemės, ar dar ką nors darytų, užsimtų, dar kažko kitų. Bet aš manau, kad tai tokia iliuzija, kurią paliktim ateičiai. Tada galvotumėm. ...2006 metais mūsų tam didžiajam festivalyje balandžio mėnesio gale, tai yra nuo 26 iki gegužės pirmos dienos, nuo balandžio 26 iki gegužės pirmosios dienos, kartoju. Na, tikėsimės, kad festivalis bus muzikinė prasme puikus.
juk pasaulis toks gražus. Pristato. Metais, statant prisikelimo atgimimo tautos šventovę, kilo miesto savivaldybė idėja įrengti funikulierių. Jį montavo dvi vokiečių firmos. Gelžkelio firmos pavadinimo negaliu pasakyti gerbėmėjai, nes jau jinai išnykus, tačiau elektrinę dalį AEG. Labai žinoma kompanija ir šiais laikais sumontavo. Pirmas vagonėlis veždavo tik keleivius, o antras būdavo prikrautas akmenų, kad būtų atsvara funikulierinė. Funikulė, aukštyn žemyn. O 34 metais jau buvo keleivinėje būdų vagonėliai. Jie atrestauruoti, kaip ir buvo tais metais, užtat ir mūsų uniformos tokios kartės lista, tik langai gal truputį pakeisti pagal saugumo techniką su reikalavimus. Dar buvo įdomus tas funikulierius, kad tokio tipo AEG funikulierių pasaulyje jau liko tik tai trys. Mūsų Kauno, Lince Austrijoje ir Los Andželė Jungtinėse Amerikos valstijose. Los Andželė funikulierius yra užkonservuotas. Vienas vagonėlis stovi viršui, kitas apačioj, šone yra moderniškas kampuvas, bet praktiškai amerikiečiai, kaip man pasakojo, Švarcnegeriai išrinko
gubernatorium Kalifornijos pavėžino. Atskrido Korėjos, na, aišku, žinoma, pietų, ne šiaurės prezidentas į pavėžino su svita. Paskui užkonservuoja ir rodo kaip muziejų. O mes tuo muziejum kiekvieną dieną nuo 7 ryto iki 7 vakaro jūsų paslaugom, todėl kad norisi, kad Kaunas savo imidžią turėtų. Dabar, matot, net jaunavedžiai kilnuojasi daugiau funikulierium. Švenčia su svita. Ir man malonu matyti, kaip jie čia dainuoja, šoka tam funikulieriui, suprantat, negu kad ten per sovietinių tradicijų apimti per tiltus. Tu nešk tą savo jaunąją visą gyvenimą ant rankų, negu kad vieną kartą gyvenime per tiltą tik tai. Prašau viso geriausio, o įleidžiu aš per šitą pusę. Mes tilp. Važiuojam! Važiuojam. O, kur vadas, tuoj palaukit, apsimokam, sveiki gyvi. Įėjimas buvo toj pusėj, bet jūs atvėjot, kai džentelmenas jis... Taip. Džesmenų jaučio... Kiek skolingi? Man atrodo, kad nieko, todėl kad... Nieko, mes apsimokam. Gerai, 50 centų. Taip, tai dar pirmin atgal važiuosim, tai rytas. Gerai, tu esi tavo. Tai kada jau kalbėti? Sekundėlė, Romai, palaukite, atbėga mergaitė. Va, mergaitė. Galiu pasakyti, geriau negu buvo troleibusų parkas. Jeigu šiaip kas manęs paklaustų. Jau dabar pradėti? Na, atrodo, tik prieš metus kalbėjomės su šia puikia laida. Kalbėjom tada nuo kalno irgi saulytai šviečiant, ten netoli Kauko laiptų. O dabar vat važiuojam su funikulierium. Važiuoti yra geriau negu vaikščiot pėsčiam. Bet metai praėjo, viskas kyla ir įtampa kyla ir nervų lastelės labai turi didelį svorį šiandieną, nes iš tikrųjų laiko to ne tiek daug beliko. Finikulėlis dreba, bet vis tiek važiuoju į viršų, o festivalis irgi galbūt tai smarkiau, tai ne taip smarkiai drebėdamas, irgi šiemet kyla į viršų. Tai to pasidžiaugti reikėtų. Kokybinė prasme, tai be jokios abejonės turbūt bus vienas iš įsimintiniausių Kaunas Jazz festivalių, jo lab, kad festivalį šis įka planko. Šis įka planko labai daug pasaulio pirmų asmenų, aš turiu omeny džiazo muzikoje, pasaulio žvaigždžių, kurios yra faktiškai pirmosios. Tradiciškai Kaunas Jazz turbūt nebūtų ir be Kauno miesto instrumento visam miestui, tai Kauno karilijono. Kauno karilijonas yra remontuojamas, jau jisai šiuo momentu yra atrestauruotas, pasipildęs tiek mažais, tiek dideliais varpais, praplėtė savo galimybes. Beje, viena iš karilijono varpų, mažesniųjų, mažiukų varpų, si bemol derinimo, yra mecenavęs ir festivalis Kaunas Jazz, jau bus užrašyta ant to varpo, kad tai yra Kaunas Jazz varpas, simboliškai be abejo. Taigi visų su pavasariu, tikimės, kad jau festivalio metu galėsime su trumpom rankomėm vaikščioti ir nebus taip vėsoka kaip dabar. Pavasaris vėluoja, bet manau, kad džiazo garsai tikrai pavasarį į mūsų gimtąjį Kauną tikrai atves, pavasaris ateis ir bus šilta, smagu, o šilta, manau, kad užtikrinu. Ir ne tik tikiuosi, bet ir garantuoju, kad širdyje ir dušioje bus tikrai visiems šilta, šilta. Henrikai, Henrikai, aš truputį patrauksiu vagonėlį ir paskui gražinsiu vėl atgal. Ne, bet jinai pajutam. Jo, pajutam, pajutam.
Ponas Valdai. Nu, ate, ate. Balandžio 20-ąją. Koks sutapimas, kad tarptautinę kovos su triukšmu dieną Lietuvos radio ir televizijos komisija konkurso pragiedruliai diplomu specialiuoju prizu kaip geriausia 2005 metų kultūros švietimo informacinę laidą apdovanojo tą džiazuojantį pasaulį. Džiugaujame, dėkojame ir sveikiname ištikimiausius gerbėjus, nuolatinius žiūrovus ir laidos kūrėjus. Saulė, ačiū tavo vienai, kuris įsileido džiazuojantį pasaulį pas mus ir... And I think to myself, what a wonderful world. Ačiū visiems.
Konkursui pateiktą laidą, sukurtą lygiai prieš metus, kviečiame žiūrėti jau kitą šeštadienį. Kas yra džiazas? Ką girdėjote apie Dvimiesčio festivalį? Ar sintezatorius ko nors pranoksta fortepijoną? Klausimai ir atsakymai naktinėme Vilniuje ir Kaune, džiazo pianisto Dainiaus Pulausko studijoje ir kompozitoriaus Giedriaus Kuprevičiaus garso laboratorijoje. Ir dar kulminacinės akimirkos iš festivalio Kaunas Džiaz.